Blet. Ta prasme. Viešpatie dieve. Klausyk, Roli, niekas nei žodžio nepasakė. Tau gal jau vaidenasi. Tu gal kažkaip valdykis. Ta prasme, nu ar būtina tą arbatą iš taip aukštai pilti? Ar būtina spjaudyti, skalauti, tuo šaukšteliu, tink, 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 tink. Nu ar negalima tyliai išsimaišyti? Popkornai, žurnalai, pirštus laižo, čežina, traškina, čiulka. Mes gal čia iš visų stinkusios turim sėdėti nekvėlę? Tiesiog negaliu, nu neįmanoma susikaupti tokiom sąlygom. Nu gam šokėjai ir kiaušiniai maišo. Rolando šokiai tas negalioja, Anyta. A negalioja? Labai mažiukai. Kiaušinukai, Anyta, kur jau ten maišys? Ir apskritai aš kažkaip nelabai supratau, kiek aš mačiusi, tai pas kitus vyrus būna kaip ir, nu, du kiaušiniai. Du kabo kiaušiniai, o pasirodė, tai visada toks, kiek matau, nu, tiesiog vienas toks plaukuotas kamuoliukas. O viešpatė, kokia gėda. Jo pimpaliuką visi tiutenka vadindavo. A darželyje? Jau gimnazistas buvo. Ne, viskas, aš negaliu, tiesiog negaliu. There's nothing.